Valdas Rakutis, labas, Valdai. Sveikas, Algi, sveikas. Sveiki visi, kas remet, sveiki. Būkit sveiki. Ir šiandien Valdas Rakutis sako, kas jeigu apie Olandiją pašnekėtume, ne? Na, žodis Olandija visą laiką yra toks problematiškas. Nes tas kraštas save vadina žemutiniam provincijom, žemutiniam žemėm arba Niderlandais. Niderlandai, taip. Tas Niderlandų pavadinimas, jisai yra pakankamai senas, ateina iš viduramžių ir reiškia tiesiog tą vietą, kur didelės europinės upės suteka į Atlanto vandenyną. Mhm. Ir vat visas tas kraštas, jisai yra arba arti jūros lygio, arba ten ir žemiau jūros lygio, dėl to ir toks pavadinimas. Mhm. Tik tai tiek, kad jisai apėmė ne tik dabartinę, ką mes vadinam Niderlandais arba Olandija lietuviškai paprastai, bet taip pat apimtų ir dabartinę Belgiją, ir Liuksemburgą, ir ten dar kitas tokias rytis. Tai tas pavadinimas, jisai dažniausiai buvo toks regionis, reiškia gan didelę teritoriją, bet paskui istorijos bėgiai tos teritorijos labai atsiskyrė viena nuo kitos. Ir tada susiformuoja ta mažoji dalis, ką dabar vadinam Niderlandų karalystė. Aha. Tai va, o šita, dėl ko iš jūs kilo tokia idėja, praeitą kartą mes kalbėjome apie Livonijos karą ir kažkaip galvoju, nu gerai, čia ta Lietuvos istorija, o kas šalia vyksta? Kas šalia vyksta? Ir tikrai 16 amžiaus vidury įdomiausia valstybė yra būtent šita, kuri nėra net valstybė. Mhm. Jinai nesuvokia savęs kaip vienos nepriklausomos valstybės, kadangi jos yra kitokia kilmė. Tai yra regionas arba atskiros provincijos, žodis mhm. provincijos. Taip. Mūsų kalboje provincija, tai kažkoks kaimas, atsilikėliai kažkokiai ten gyvena kažkur. Konotacija tokia, jo, kaip ir veterano konotacija yra sugadinta. Veteranas tai būtinai senis su medaliais, kuris yra be kojos, nors veteranas iš tikrųjų yra tas, kuris būdas uostęs parako. Taip. Tai čia yra ir su to kraštu, reiškia, jisai nėra iki galo, reiškia, ten kažkokia provincija. Provincija tai yra tokia miestas valstybė iš esmės. Mhm. Tai regionas toksai kažkoks. Kuris susijęs yra, na, tiesiog tokiais ūkiniais ryšiais tarpusavyje. Ir viena iš tų provincijų yra Olandija, Holland. Tai va šita Olandija, jinai ir tapo bendriniu pavadinimu visam šitam kraštui. Na, o jo tokia keista kilmė yra todėl, kad tais gerais laikais, kai veikė Hanza, tai tie miestai valstybėsgi ten ko puikiausiai tvarkėsi. Nes mes žinom, kad Hanzai ten buvo mūsų regione, Baltijos jūroje, o kitam gale buvo vat šitas galas, mhm. kas dabar Belgija vadinasi, reiškia. Bet ta Niderlandų dalis, jinai buvo suskaldyta į tas mažas tokius vienetus, kurie ten kiekvienas vystė savo veiklą, dominavo ten dažniausiai tam tikros pirklių viršūnės, kurios puikiai tvarkėsi su prekyba ir ne tik kontroliavo tą Baltijos šiaurės jūros, reiškia ir Atlanto vandenyno tą kampą, bet ir per Reino ir kitas upes, na, visų pirma per Dunojų, pateko į šiaurės Italiją, per Alpes ėjo ir tada iš ten eidavo į tą šventą žemę. Tai čia va toj vietoj susieidavo tie miestai. Judėjimas, tai įsivaizduoja tokius didžiulius laivus. Ne, maži laivai, kurie gali ir jūrupėmis plaukti, ir sekliomis ten. Patruliniai kateriai. Limanais, reiškia, tai va. Ir tie miesteliai tenai turėdavo tais kanaliukai suvedžiotus, priplaukdavo tie laivai prie pat. Mm. Ten kartais vidury, netgi kokios Belgijos, ten uostai buvo. Ir dabar ten tie laivai plaukė, dabar, tai va. Ir šitam krašte situacija ima, sakykime, keistis tuo metu, kada iš šito regiono, iš Gento berods, kilęs žmogus tampa Ispanijos karalium ir Vokiečių imperijos imperatorium, Karolis V. Labai įdomi figūra, žmogus, kuris valdė beveik visą Europą, jeigu taip galima pasakyti. Na ir kadangi jisai nusprendė, kad ta imperija yra per didelė ir reikia padalinti sunum, tai atiteko šitas kraštas Ispanams. Čia dar 16 amžiaus vidury atitenka. Mhm. Ir na, Pilypas antrasis karalius buvo, ten ta Ispanų įtaka ir ankstesnė buvo. Ir tiesą sakant, tas Ispanų buvimas ten visiems labai naudėjo. Todėl, kad jie turėjo pinigų, aukso turėjo. Ir galėjo skatinti, mokėti prabangos prekių ir kitokių dalykų reikėjo. Ir tas kraštas nu, tikrai gerai vertėsi. Ten, kaip pavažinėjai tam krašte, ten pasižiūri kokias rotušės, tai ten aukso pilnas ir taip toliau. Ir
Na, nusistovėjo tokia tvarka, kad jie, reiškia, valdžia savo, jie savo. Tokia atskira. Ten kažkada Burgundija dar buvo, tai ten Burgundijos vat, karalius yra toksai, jisai ten arba laisvas, arba priklauso nuo prancūzų karalius, arba nuo Vokietijos imperatoriaus. Bet jie gyvena savo tam miesto gyvenime, miesto valstybės, tui provincijoje, ir ten svarbu, kad jiems niekas netrukdytų. Jie ten atseikė dalį pinigų, tai valdžiai, reiškia, ir toliau užsiima savo verslais. Bet kada prasidėjo reformacijos judėjimas, tai šitas kraštas yra labai imlus reformacijai, kadangi tai yra racionaliai mąstantys žmonės, kurie, reiškiasi, nu, ieško patogios religijos, tai neišvengiamai. Ir žmonės išsilavinę, jiems pasakos netinka, reiškia, ir taip toliau. Nu, ir ten pas juos, reiškia, tu atsirado įvairiose tose vietose tokių įvairių tų reformacinių grupių. Mm. Tarp kitko, tokia labiausiai reformacijai pasiduodantis kraštas buvo Flandrija, kas būtų dabar vakarinė Belgija. Mm. Ir ispanam tai nepatiko. Mm. Nu, natūralu, tai yra labiausiai katalikiškas kraštas, jeigu taip galima pasakyti, keli šimtus metų kariavę su ten tais maurais, ane? Ir dabar, reiškiasi, čia kažkai per nesąmonį, jų valdose kažkokie ten vyksta dalykai. Ir jie tenai ėmėsi... Tai ispanai buvo baisesni už Lenkiją tais laikais, ne? Nu, kaip, jeigu mes pažiūrėtume į 16 amžiaus pradžią, tai ispanai yra patys kečiausi kariai pasaulyje. Aha. Neišvengiamai, su aukšta motivacija, su labai tokiu, nu, fanatišku tikėjimu, jeigu taip galima pasakyti, kas kariai yra principė pliusas. Mhm. Ir jie vieningi tokie, reiškia, ir dar turtingi, ir dar profesionalus, vat viskus tos dalykus. Tai Ispanija praktiškai dominuoja 16 amžiaus pirmoji pusėje karyboj, o ir antroji pusėje. Dar tiesą sakant, nepaisant čia, ką mes dabar kalbėsim apie landus, visą laiką reikia žinot, kad ispanai yra kietesni dar už juos. Bet tas kietumas, reiškia, yra ir jų silpnybė. Jie negali priimti tos situacijos, kad yra kitaip. Ir kada, reiškia, na, tai ten tas Karolis dar ten truputėlį žaidė, leido ten darytis tiem dalykam, palikdamas kaip ir savivaldai. O Pilypas antrasis jam, tiesą sakant, nepatiko, dar ne tik ir jam, bet ir jo žmona ten buvo nuvykusi tą kraštą, nes tai labai turtingas kraštas buvo. Iš tikrųjų, Niderlandai yra, nu, pati turtingiausia provincija. Kiek jie ten skaičiuodavo, ar pusę Ispanijos biudžeto viso atnešdavo šitas kraštas. Mhm. Tai nes prekyba per čia visą vyksta. Ir žemės ūkis, ten, visokios tulpės ten ir kitokie dalykai. Tai vienu žodžiu, šitas kraštas, jisai tie paskui, kada ispanai pradėjo spaustos Flandrus, nu, tos Flamandus, taip reikėtų jas vadinti, tai jie paskui pasitraukė iš jūrinės provincijas. Ir gan didelis kiekis, pusę gyventojų, kai kur trys ketvirčiai gyventojų. Mhm. Tokiu būdu, reiškia, tas kraštas ima polarizuotis. Tie visi, sakykime, protestantai, ilgainiui tarp jų įsivyrauja kalvinizmas. Iškia, jie pradeda rinktis tose labiau šiaurinėse provincijose, tose pietinėse, kaip tik tarsi daugėja katalikų. Bet katalikų yra šiauriniai daly. Mhm. Ten skaičiuoja trešdalis, kažkur tai buvo tokių. Ir ten, reiškia, šitas kraštas nedidelis. O jeigu dar to religinių tokių požiūrių pasižiūrėti, nu, dar mažesnis. Iškia, tų Niderlandų tik pats vakarinis ir šiaurinis toks kampas. O ten jau rytinės jau labiau katalikiškus. Nu, nes tai buvo ne kažkoks tai, reiškia, nu, savaiminis judėjimas, tiesiog savaime taip atsirado. Mm. Ir, nu, ir ispanai, reiškia, jie pradėjo tenai spausti, pradėjo siūsti specialius misionierius. Nu, bandė visokiais būdais atversti žmonės į tikrai tikėjimą, taip paprastai kalbant. Na, ir tas jau įtampa ten labai didėjo ir vyko toks didelis nepasitenkinimas, ypatingai bažnyčių uždarimas arba naujų statymas, tas sukeldavo tokį pasipriešimą ir privedė prie tokio partizaninio judėjimo. Bet kai mes kalbam partizanus, tai mes matom žemynės, reiškiasi, vyrus ten su šmaiseriais, ane, ir panašiai. Ir vienas visai būna sužeista bintuota galva su raudonu blynu iš rusiškų filmų. Jo, tai ten jų tas partizanius judėjimas, jisai atrodo truputėlį kitaip. Aha. Tai yra žmonės, kurie veikia pusiau legaliai. Jie yra gyvi, bet jie kartais, aiškiasi, užsiima kokią diversinę veiklą. Tiesiog nori pakengti. Taip atsiranda tie vadinamieji gezai. Kas yra driskiai ir šiaip? Tai tas žodis gezas, nu, toks partizanas. Tai tie partizanai, kurie ten, sakykime, nu, vadinasi, miškų gezai. Nu, aš kaip išgirstu, kokie miškai Niderlanduose. Nu, apie ką mes žinome. Apskritai žodis gezai, man tai iš karto asociacijos, žinai, su ko.
Tai pavadinimas iš čia kylės, reiškia. Tai, jo. Bet, jo, jis turi vertimą, reiškia. O tie dar įdomesni, tai buvo vadinami jūrų gezai. Kas tai buvo? Tai buvo tokie žmonės, kurie iš esmės savo bazės įsirengė Britanijoje.